Žiogų 6, šalia cerkvės, šalia Rimi turim gražų projektėlį su dideliais balkonais. Ir dabar jūs nuvesiu, parodysiu vieno kambario studijos tipo būstą, kurį galima bus įsigyti rinkoje. Nu va, turėsim ir liftą, jo pasikelsim į 4 aukštą iš 5. Turime ir informacinę tablo ir pašto dėžutes. Pabandom. Čirkšt. O, veizėk. Kaip koks 4-vietis, daug vietos, šindėlis, aišku. Važiauna. Nu, žiauriai fainai, va. Iš lifto išėjau, nesusilaikiau, nenufilmavęs. Apart viduje esančios augalijos dar turit ir lauke. Ką, didelės, šviesios, švarios laiptinės. Nu, Roma, greit aunamės batelis, čia tau ne po aslą braidyti. Gražus buts. Čia pasistumam. Ir einam. Pats perspėjau mėgstamą rubriką, pirmą kartą ateinu. Tai nežinau, galim rasti ir kokių tai daiktų paslėptų ir kažkiek netvarkėlis. Bet ir aš nustepsiu, kaip kas įrengta ir bus viskas natūralu. Nu ką, po prieškambario turim vonį. Ką čia turim, skalbentį. O, gerai, šviesos yra. Alka, santechnika. Metalija. Šviesų gražų, gyvatukas elektrinis. Parketlentė. Nu ir ką? Virtuvė, matau, su mažesniu šaldytuviku, bet yra indaplovė. Aha, apšvietimo yra. Fainai, kai būna apšvietimo ir va, kas svarbu, visos spintelės per visą lubų aukštį. Ir matau, čia yra išskleidžiama lova. Išskleidžiama lova. Dabar, kad neužsimeščiau ant galvos, jos neskleisiu. O taip dieną būna sofa. Rašomas stalas pasikelia. Šalia statosi jau 3 iš 4 viso numatomo pastatyti namų šiam kvartale. Jums priklauso ir parkavimo vieta. Ir va tokie dideli balkoniukai. Kokie 7 kvadratai iš akies. Ar reiks paskui paveizėt. Tai va, rytinė pusė bus nepakaitęs. Nu ką, puiku.